Sopos atveju tai yra pirmą kartą, kai mes turime tokią sesiją su verslo valdyba. Verslas gali atnešti tam tikrų žinių būtent. Tose srityse, kur galbūt yra labiau pažengęs ar labiau turi patirties didesnės, tai ir tiek kalbant apie žmonių resursų valdymą. Ir jeigu dalinasi verslas su nevyriausybiniu sektoriumi, tai gimsta tokia graži bendrystė. Ir tokiu būdu visi kartu augam ir einam į priekį. Kiekvienam verslui svarbu, kad visuomenė, kurioje vykdome verslą, gyventų kuo geriau, siektų kuo geresnių tikslų ir kad kiekvienas iš mūsų galėtų prisidėti. Kiekviena susitikimas, kiekviena patirtis ar susipažinimas su organizacija, nevyriausybinė organizacija, iš tikrųjų praveria akis. Tu pradedi pats kitaip galvoti ir pats ieškoti kelių, kaip galėtum padėti. Ir asmeniškai yra labai įdomu daugiau sužinoti, pažinti NVO sektorių ir kartu bendrom jėgom būtent daryti tą didesnį pokytį visuomeniai. Tos išvalgos ir pasiūlymai mums bus vertingi strateguojant ilgalaikiai perspektyvų Sopos veiklą ir tikiuosi mes tobulės. Kartu mes tikrai galim daugiau.